Šiandien turėjome labai gražią akciją, tai iš tikrųjų ne pirmus metus vykdoma ir inicijuota New York'e gyvenančios lietuvės Aistės Fujaravaitės akcija Spalvotas pleistriukas. Šios akcijos idėja prasidėjo nuo to, kai viena iš merginų tuo metu išgirdo vaiko klausimą daktarui, ar jeigu aš eisiu į procedūrinę, ar man bus uždėtas spalvotas pleistriukas. Tai įprasmina tikriausiai tą vaikų nebijojimą tam tikrų procedūrų. Ir ta žinutė, kurią mes norėjome perduoti, tai yra užklijuokime skaudų adatos durį spalvotu pleistriuku. Tai iš tikrųjų turime begalės dėžių ir šiandien dalį pristatėme į Kauno klinikas. Spalvotų pleistriukų surinkome beveik 1500 dėžučių, jos atkeliavo iš įvairiausių kampelių, tai būtų iš New Yorko, ten lietuvių bendruomenė sutelkė visas jėgas ir surinko 4 dideles dėžes spalvotų pleistriukų dėžučių. Taip pat sulaukėme ir lietuvių gyvenančių Vokietijoje, tai yra Europoje, dėmesio, kurie taip pat labai nori prisidėjo prie akcijos ir dovanojo šias dovanas būtent mūsų mažiesiems pacientams. Norime ištarti labai didelį ačiū būtent Aistei, kuri tikrai deda daug pastangų, daug noro, daug energijos šiai akcijai gyvendinti. Ir žinoma visiems, kurie nelieka jai abejingi, nes šiandien matome daug spalvų, šypsenas tiek seselių, tiek vaikų, kurie galės džiaugtis šitą smulkmeną, bet atnešančią tikrai labai gražias emocijas vaikams.